Kem, kem. Taigi man reikia vat ar filmuot. Nepradėk, aš jau įjungt yra. Jonas va Birštone, žinai, pirmą kartą. Kas tai užkibu, ne? Jo, jo. Dabar Borisas į kabinę turi karpį. Turbūt kokios 15, nuo 15 iki 20 kg. Nežinau, kaip čia mums seksis jį ištraukti. Aš nežinau čia. Borisas arba atvers mumi tas karpės su valtim. Ar kaip bus, nežinau čia. Ir va tas ilgas pavadėlis, matai, dabar ir nelabai gerai. Usnapu! Jo? Taip usnapu. Usnukiu. Nu, ką reiškia usnukiu? Nu, į lūpą, į kabytą. A, tai gerai. Aik tus. Aš ir nepamačiau. Aik tus, nu atrodo. Dar žiūrėm. Ojojoj. Ojojoj, nenori kilt. Ojojoj. Ojojoj. Eik. Ne, čia Borisa, jeigu seksis jį ištraukti, tai ir iki vakaro galim kankyti. Oho, aš jį susimėlavo. Dalį prūkų. Ojojoj. Gal nereikia humor, gal jam nepatinka. A ne? Gal išjungiam? Jau, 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 j